Nu ir gilios pusnis čia. O, meškiukas. Ką tu čia dabar darai? Gal įrėžti gali pasakyti kokią? Galiu. Na tai kas, kad smilkėjau man? Na tai kas, kad skauda karą, būna neramu. Svarbu, kad širdyje neužšalo. Svarbu, kad mums dar dirbti čia, užsiuoti mums gali. Laimingas būkime visada, su jauna šypsena veide. O, tos gazus tai yra štukas. Su šventom kalėdomis visos. Na, iškiu, visgi maišą. Laukia mūsų daug vaikų, eglučių ir tėvelių.